LRT tyrimų skyriaus duomenimis Lietuvos geležinkeliuose ir toliau vyksta pirkimai, dėl kurių atsistatydinti teko ankstesniai bendrovės vadovybei. Perkama iš įmonių susijusių su Rusija, taip pat iš teisėsaugos įtarimų sulaukusio verslo. Reaguodami į tyrimą, Lietuvos geležinkeliai teigia, kad per pastaruosius porą metų skaidrina pirkimus ir abejonių keliančių tiekėjų netoleruos. Lietuvos geležinkelių antrinės įmonės toliau perka produkciją iš tiekėjų, kurie kelia įtarimų. Pernai iš įmonės Railvec tik viena antrinė Lietuvos geležinkelių įmonė pirko už 800 tūkstančių eurų. Iš tiekėjų sąrašo nedingsta įmonė Litmotas. Teisėsauga įtarė, kad šios įmonės pirkimus laimi neskaidriai, per jas buvo plaunami milijonai eurų iš Lietuvos geležinkelių. Paviešinti sandoriai sudaryti su jomis be konkurso ankstesnės Lietuvos geležinkelių vadovybės buvo viena iš priežasčių, kodėl iš posto pasitraukė Stasys Dailitka. Naujasis vadovas Mantas Bartuška nustebo, kai pamatė, kad šios dvi įmonės toliau laimi konkursus. Railvec'as šito atveju, jo. Nu, aš pirmą kartą, aišku, matau pats tokius dokumentus, reikia pripažinti. Kaip sakyt? Bartuška sako, kad nėra teisinių galimybių šias įmonės išbraukti iš konkursų dalyvių sąrašo. Be to, LRT tyrimų skyriaus duomenimis pradėti iki teisminiai tyrimai dėl galimų neskaidrių sandorių geležinkeliuose nutraukti. Specialiosios tarnybos esą tik stebi situaciją. Tačiau bendrovės Railvec akcininkai yra susiję su Rusijos koncernu Transmash Holding, dirbančiu su Rusijos karinė pramonė. Taip pat aiškėja, kad naujai įsteigtos buvusio Lietuvos geležinkelių vadovo Stasio Dailitkos įmonės LGC Cargo kontrolinis akcijų paketas priklauso Latvijos bendrovei Baltijos Transitas Servis, o ši susijusi su tinklu, kuriame susipina ir minėto Rusijos koncerno ir buvusio Rusijos geležinkelių vadovo Vladimiro Jakunino verslo interesai. Iš bendrovės Baltijos Transitas Servis per įmonę Euro Rail Trans gijos veda į Latvijos oligarchą Ainarą Šleserį, kuris kartu su kitu Latvijos oligarchu ir buvusiu premjeru Andriu Škele yra pristeigę nemažai įmonių kartu su Rusijos pramonės gigantais. Šleseris yra LGC Cargo stebėtojų taryboje. Euro Rail Trans kontrolinį akcijų paketą turi Rusijos geležinkelių įmonė. Per kitą įmonės Euro Rail Trans akcininką Locomotive Traction Operator, latvišką įmonę, nukeliaujame iki Ivaro Sormulio. Jis taip pat yra įmonės LGC Cargo stebėtojų taryboje. LGC Cargo valdybos narys Sergejus Grečiukas yra akcininkas minėtojo Railvec kartu su offshore'ine Transmash Holding kompanija Measure Step Enterprises Limited. O minėtasis Latvijos verslininkas Ivaras Sormulis kartu su Anastasija Magone valdo Locomotive Traction Operator. Anastasija Magone, mergautinę pavardę Bakulina, tarptautinėje žiniasklaidoje įvardyjama kaip Vladimiro Jakunino giminaitė. Vladimiras Jakuninas buvęs ilgametis Rusijos geležinkelių vadovas, žinomas ir Lietuvoje. Dėl jo galimos įtakos Lietuvos politiniams procesams per rusiško kapitalo įmonės yra kilęs ne vienas skandalas. Iš jo konstitucinio teismo sprendimu buvo atimtas prezidento Adamkaus dekretu skirtas apdovanojimas. Jakuninui yra taikomos Jungtinių Amerikos valstijų sankcijos. Manoma, kad naujoji įmonė LGC Cargo yra nusitaikiusi į Kaliningrado tranzitą, tačiau kol kas veiklos vykdyti negali, nes nei ji, nei kita įmonė Gargždų geležinkelis nėra gavę leidimo vykdyti veiklą ir vežti krovinius Lietuvos teritorijoje. Lietuvos geležinkelių infrastruktūra tiek inspekcija, kuri kuruoja, reiškia, šiuo metu leidimų išdavimą, praktiškai elgiasi, neprisilaikydama tvarkos ir įstatymų. Ir tai rodo, kad ir valstybės kontrolė tikrindama pajėgumų galimybės nustatė, kad tie pajėgumai neišnaudojami 39%, o mums atsakoma ir neduodama pajėgumų, aiškinama, kad tokių pajėgumų nėra. LRT tyrimų skyriaus kalbintas Dailitka informacija, kad jie norėtų perimti Kaliningrado tranzitą, taip pat neigia. Tai yra valstybės, taip sakykime, monopolis ir man pačiam dirbant Lietuvos geležinkeliai, mūsų būtent iniciatyva ir buvo tas įteisinta įstatymiškai ir suderinta su Europos Sąjunga, kad tai gali vežti tik nacionalinis vežėjas. LGC Cargo Lietuvos geležinkelių sprendimus neleisti vežti krovinių per Lietuvos teritoriją jiems ir kitai įmonei Gargždų geležinkelis ketina skųsti Europos komisijai. Europos centrinis bankas nekeičia pozicijos. Šių metų